Audrius Bašiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki, gerbėjai. Patronai, ačiū, kad remiat. Eilinis epizodas jūsų dėmesį. Temas matot. Jo, tai pradėksim turbūt nuo karo. Nuo karo. Karas, jie. Armėnija, Azerbaidžanas. Jo, tiesą sakant, rimtesnę analizę gausiu trečiadienį trumposiose žiniose, nes kol kas yra tik tai... Patys matot, kad nelabai daug ko yra. Aš pasiskaičiau, ką pranešinėja abiejų pusių gynybos ministerijos, kokius filmukus deda internetą. Žinai, mes patys žinom, kad dar vis prieš turbūt kokius 3-4 mėnesius senai buvo Ankaro ribos. Ir vos tenai šitą dalyką sunkiai turkai su rusais ir visais kitais sutramdė. Ir paskutinis įsiplėskimas buvo 16 prieš 14 metų, prieš 4 metus. Nu tai jau, bet ten buvo, sakykite, pasienio pasišaudimai. Čia jau, jeigu tikėt pranešimais, labai pabrėžiu, jeigu tikėt, kad Azerbaidžanas įsibrovė į Kalnų Karabachą ir tenai atsiėmė, kaip jie sako, atsiėmė, kadangi ten, kada jis sovietmečių buvusi jų teritorija, kažkiek tai kelis kaimus. Armenai savo... Autonominė oblas buvo. Jo, tai buvo autonominė sritis, bet jinai buvo Azerbaidžiano Sovietų Socialistinės taip. Respublikos sudėtyje. Taip, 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 taip. O paskutinai armenai ją atsikariavo. Ir tame tarpe išvydami, užimdami dalį jau ir grinai azerbaidžiniečių žemė. Nu, bet... Jėzau, nelyskim į istoriją, nes tenai tokia košė. Ja. Aš savo laiku tenai bandžiau suprasti, kas ten dedasi ir ranką numojau. Armenai, aišku, teigia, kad jie iš esmės sustabdė visus polimus ir tenai abipusės dabar kontratakuoja, kaip jie teigia. Kas man iš to, ką aš pasižiūrėjau, krito į akis? Pirmiausia, Azerbaidžanas perėmęs pilnai turkų taktiką, masiškai naudoja dronus Bayraktar. Ir lupa armėnų prieš lėktuvinę gynybą labai sėkmingai. Kur yra rusiška, aišku. Na, aišku, rusiška. Kokio, kokio tipo ten? S-200 kokie nors? Ne, jie turi ir pakankamai naują, ir 300 pas juos yra, ir negi pakankamai naujų modifikacijų, bet šiaip ten kur šaudoma, tai yra naikinama OSA AKM. Tai čia yra dar irgi dar sovietinės, bet savo laiku buvo jos labai progresyvios. Trumpo nuotolio gynybos mobilios sistemos, jos ant tokios plaukiančios trijų ašių amfibijos uždėtos, didžiulis toksai bokštas, bet jame ten viskas radaras, optinios nutaikymo linijos, raketos užstatytos ir šaltojo karo pabaigoje amerikiečiai jų pakankamai bijojo, aišku, bet nuo to laiko praėjo daug laiko, nu kita vertus jos buvo modernizuojamos visą tą laiką. Ir, pačioje, ir vėlgi, kaip teigiama pačioje šito dabar ugnies atidingimo pradžioj tos sistemos numušė du azerbaidžaniečių atakos sraigtasparnius Mi-24. Nu, prieš sraigtus, iš esmės jos prieš sraigtus ir buvo skirtos. Prieš sraigtus ir prieš A-10. Yra, nu, A-10, okay. Jo, bet tai pirmas dalykas, jau, nes jeigu tu turi dabar atakos droną, tai tu gali ir tankus naikinti, ir prieš lėktuvinę gynybą, ir artilerija, vat, dar viena, dar kita mintis man kilo, žiūrint, kaip iš dronų yra koreguojama armėnų 122 mm haubicų D-30 baterija, labai gerai apkasta, pagal visas sovietinės taisyklės matosi, taip gražiai išdėlioto, kaip ir priklauso. Nu, kaip ant delno iš drono. Ir, ir matos juos pagavo netikėtai, kaip prie pabūklų nėra tarnybų, o jie vis tiek kažkokiam namelį, ar tai gal valgo, gal dar kažką tai dar, nu ir tiesiai tą namelį smūgis. Namelį. Žmonės svarbiau negu technika, jo. Tai ką, nu, jeigu tu išmuši tarnybas, tai kas šaudys? Iš esmės, buksiruojama artilerija iš anksto parengtuose pozicijose šiais laikais yra negyventojai. Tik tai mobilios sistemos, tik tai greitaeigės ir tik tai šaudimas iš, galbūt iš anksto nustatytų, bet tik neįrengtų pozicijų. Nes pakabins tau droną ir... Aš jau, drono efektingumas, tai čia turbūt daugiausia dėl to, kad jis turbūt pats su savo tą raketą kainuoja pigiau negu pati tą sistemą. Galima ten daugiau paleisti. Ir tas negaila, dalykas, nu, armenai sako, tie numušė 14 dronų, tarkim. Taip. Bet tai ką tai reiškia? Dronas tam ir skirtas, kad jį numušinėt. Nu taip. O tas dronas ateina, supranti, jis iš oro kalai tuos, aš jau dabar nežinau, ten abi pusės kleimina tą vaizdo įrašą kaip savo, arba armėnų, arba azerbaidžiniečių tankus. Na, koks sirtumas, bet esmėte, kad, na, kerta į tą tanką, jis iš pradžių, panašu, kad fugasų mušo, nes jis iš pradžių pilnai pasidengia dūmais ir žemėmis. O po kurio laiko, kaip ir priklauso... Šauna iš jo fejerverkai. Jo, fejerverkai, kadangi, na,
sovietinė konstrukcija, visas parako užtaisai tiesiai štai koviniai dalyje mašinos ir... Ne, bet už tai už karto žūsta. Be skausmo, be nieko. Vat, analogiški vaizdeliai yra, kaip Abramsus daužo prieš tankiniam raketom šitie husių sukilėliai. Nu, šitų sauditų. Bet ten pataiko irgi, pataiko į užtaisus, bet kadangi jie yra atskirti nuo kovinio skyriaus tanko, tai jie išdega. Paskui matosi, kai ugnis jau nuslopsta, atsidaro liukai, iš jų šoka saudų tankistai ir labai greitai bėga. Ne, jokas jokais, bet vis tik tai, na, požiūris į ekipažo apsaugą yra skirtingas. Tad, iš esmės, tai, va, kiek galima pasakyti apie pačius kovos veiksmus, vienintelis klausimas, kodėl? Aš, nes nei rusam tai yra naudinga nei šiuo turkam. Metu, nei turkam, tai nėra, nes visi turi kuo užsiimti kitur. Tai, bet žinai, yra, kada prasideda tos visos gilemintiškos strategijos pradėliot, kad čia vienus vieni tenai maždaug valdo, kitus ten kiti valdo, kažkaip visi nuvertina pačius konkrečius veikėjus, kurie, žinai, tiek armėnai, tiek ypatingai azerbaidžiniečiai yra tokie, na, pakankamai savarankiški. Ir ypatingai, žinai, kaip, apie azerbaidžiniečius dar sovietmečių buvo šnekama, kad iš esmės jie yra užėmę Užsienio reikalų ministerija ir didelę dalį sovietinės karinės pramonės. Armėnus. Armėnus, teisingai. Ir mes atsimenam, o azerbaidžaniečiai, raudonoji aušra, jie inicijavo tą naftos padegimą. Ne, plauk, sakunėlė, bet azerbaidžaniečiai... Paplansai. Azerbaidžaniečiai Sovietų Sąjungos gale turėjo Heidarą Alijevą, taip. Kuris buvo dešinioji ranka Gorbačiovo. Ta prasme, iš esmės, abitos nacijos sovietmečių buvo labai vėl established ir savo įtakas išsaugojo, ypatingai armėnai, kita vertus, azerbaidžiniečiai labai gerai padarė sąjungą su turkais. Ir dabar, ar tenai turkai su rusais juos išnaudojo savo interesam, ar azerbaidžiniečiai ir armėnai išnaudojo rusus ir turkus savo interesam, yra labai didelis klausimas. O kita vertus, abi pusės pastarosius turbūt dešimtmetį, ko gero, labai intensyviai ginklavosi. Armėnus, aišku, rusai ginklavo? Pradžioje rusai ginklavo abi pusės. Iš esmės, rusai ten žaidė amerikietišką žaidimą, kaip Amerika Lotino Amerikoje labai balansuodavo vietos valstybių apginklavimus. Kad visos pusės būtų daugmaž lygiai ginkluotos ir nebūtų pagundos eiti karą vienų prieš kitus. Rusija panašiai žaidė ir su armėnais ir azerbaidžiniečiais, ypatingai pačioje pradžioje, kai tik tai kilo tas karas dėl Karabacho. Iš esmės, Rusija abi pusės ginklavo. Ir abi pusės aprūpino instruktoriais ir netgi samdiniais. Bet paskui azerbaidžiniečiai, kadangi jie pirmas dalykas turėjo naftos nuosavas, nes turėjo pinigų, antras dalykas jie turėjo turkus, jie pradėjo ginkluoti savarankiškai. Tai yra užpirkinėti ginkluotę Turkijoje, užpirkinėti ginkluotę toj pačioje beje Baltarusijoje. Na, bent jau jeigu tikėti armėnais, tai juos apšaudo šiuo metu ne tik tai sovietiniam ir turkiškom raketinės artilerijos sistemom, bet ir šitais baltarusiškais polonezais. Na, čia vėlgi. Klausimas. Kiek polonezas neša? 300 km? Taip, iki 300 km. O tai yra, pagal vietos supratimus yra strateginės raketos. Pagal vietos tenai, taip. Ja, tai atstumai maži labai. Tai būtent. Na, jiemgi nereikia šaudyti, žinai, už 1000 ar 2000 km. Taip, kad Armėnija mainais gavo šitos iš Rusijos Iskanderus. Aišku, su paprastinto varianto, bet irgi gavo. Nekalbant to, kad turėjau tų senesnių točkų ir kitų sistemų. Nu, bet vat ir žiūrėsim, žinai, kas man dar krito į akis. Rodo atakuoja beros armėnai. Bet čia būtent šitie veiksmai. Nu, žinok, vaizdelis, kaip filme apie antrąjį pasaulinį karą. Važiuoja tankai, intervalos tarp tankų bėga pėstininkai į ataką. Jėzau, jėzau. Tai ką, nežiūri modernių filmų? Žiūrėk, Algi, aš esu įsitikinęs, kad bent jau armėnai, jie mokosi iš senų sovietinių taktikos vadovėlių.
Nes, nu, ten visą tai kariuomenė buvo pasidėta savo laiku pagal sovietinį modelį, ir ten nelabai kas pasikeitė. Ne, Azarai tai bent jau turėjo turkus instruktorius, nu, turkai tai vis tiek NATO valstybė. Ja. A šitie labai gražiai viską daro, kaip parašyta sovietiniuose taktikos vadovėliuose. Tai sakau, netgi vat, žiūri ten iš Azarų dronų filmuoti vaizdelį, ten šitos pozicijos įrengtos, na, nu, tiesiog tu matai vadovėlinius dalykus. Mhm. Ir aišku, visą tai yra labai gerai, bet šiais laikais tai nebežaidžia jau. Tu gali bėgti paskui tankus į ataką tada, kada priešinga pusė yra pilnas dalykas pilnai nustelbta tavo artilerijos, mhm. kada ore viešpatauja tavo aviacija ir priešinga pusė neturi jokių toliašaudžių raketinių ir artilerijos sistemų. O taip tai ką, vajetu, nu, tai tu trenki salvę iš belenkojų, iš uraganų, iš ten tų turkiškų, neatsimenu, pavadinimo, iš tų polonezų, suprantu, nu, ir šakės, nu, kosetinė galvutė įsiskleidžia, ja, ja, ja. Ir ten faršas. Ja. Kaip su kosetiniam galvutėm dėl konvencijų? Palauk, nu, vat, Jezu, kiek galima aiškinti, nes šie pastovai, kaip prasidė kokį nors blogiukai, jisai panaudoja kasetinės galvutės, išlenda, kad čia draudžiama ginklą panaudojo, le, le, le. Nu, nėra uždrausta. Tai yra savanoriškas atsisakymas. Mhm. Savanoriškas. Nu, vat, nenori Kanada turėti kokią nors kasetinių galvučių. Vat, jis organizuoja tokią labai gražią iniciatyvą. Davai, atsisakykime visi kasetinių kovos galvučių. Ir visi durniai, skaitant Lietuvą, atsisako. Nes mes savo laiku įsivaizdavom, kad mes niekada gyvenime tokių neturėsim. Mhm. Dabar šiaip reikalas eina prie to, kad anksčiau vėliau, bet mes turėsim raketinę artileriją. Kaip atsisakėm, taip užsisakykim dabar. Ir ačiū Dievui, tai yra paprasta. Mhm. Aš dabar tiksliai nesimenu, bet berods pusę metų iki įsigijimo reikia tiesiog nusiųsti raštą į Kanadą ir pranešti, kad... Į UNESCO. Ne, UNESCO, tai tai yra. Ir pranešti, kad žinot, mes... Išeidami iš konvencijos dėl kasetinių kovos galbūčių atsisakymų ir viso gero. Ja.